Jungtinių tautų organizacija ir oligarchai. Šiame įraše skelbėme žurnalisto pokalbį su buvusiu aukštu Jungtinių tautų organizacijos pareigūnu, rumūnų Kalinu Georgescu. Pokalbėje atskleidžiami Jungtinių tautų organizacijos, Davoso forumo ir užsislaptinusios pasaulinės vyriausybės ryšiai ir santykiai. Tikimės, kad šio pokalbio vertimas padės atsibusti tiems, kurie iki šiol netikėjo slaptos pasaulinės vyriausybės egzistavimu ir jos planais įvesti totalitarinę naująją pasaulio tvarką. Sveiki atvykę į Tarptautinio nusikaltimų tyrimo komiteto posėdį. Šiandien arčiau susipažinsime su Jungtinių tautų organizacija. Kaip paskelbta anksčiau ir kaip daugelis jau žino, vykstant didžiajai perkrovai, Jungtinių tautų organizacija turi tapti vienintelę ir vieningą pasaulinę vyriausybę. Kas yra Jungtinių tautų organizacija ir kas šiandien svečiuojasi pas mane? Mano pašnekovas Kalinas Georgescu, buvęs aukštas Jungtinių tautų organizacijos pareigūnas. Jis kalba apie tai, ką žino iš asmeninės patirties. Kalinai, kuo tu užsiėmei dirbdamas Jungtinių tautų organizacijoje? Šioje organizacijoje dirbau beveik 18 metų. Pradėjau dirbti Rumunijoje vienoje vystymo programoje. Ir tai suteikė man galimybę geriau suprasti visą sistemą. Buvau svarbaus projekto skirto Rumunijos darnaus vystymosi nacionaliniai strategijai direktorius. Šis projektas apėmė beveik 40 Rumunijos apskričių. Žingsnis po žingsnio ėmiau lankyti įvairius renginius Niujorke, Ženevoje, įvairiose šalyse. Aš taip pat buvau Jungtinių tautų organizacijos programos dėl priverstinio darbo Europos komiteto narys. Beveik 2,5 metų buvau specialus pranešėjas atliekų ir pavojingų produktų tema. Aš turėjau galimybę susitikinėti ir bendrauti su daugeliu žmonių. Ir tai padėjo man suprasti, kaip veikia ši sistema. Labiausiai padėjo susivokti tai, kad aš galėjau bendrauti su atsakingiausiais šios srities darbuotojais. Kaip jūs patekote į Jungtinių tautų organizaciją? Ar tai buvo sąmoningas pasirinkimas, kad padėtumėte žmonėms geriau gyventi, ar jūs ten pakvietė? Geras klausimas. Aš buvau absoliučiai tikras, kad Jungtinių tautų organizacija tai fantastiška organizacija. Skirta padėti žmonėms, gerinti jų gyvenimą, gerinti jų santykius su gamta, saugoti aplinką ir panašus dalykai. Tuo aš užsiėmiau ir anksčiau. Turėjau patirties šioje srityje, todėl ir atėjau į organizaciją, kad tapčiau tikrų darnaus vystymosi specialistų. Tik praėjus kuriam laikui supratau, kokia tikroji padėtis. Juk tik praktika padeda suprasti, kokia yra tikroji realybė. Realybė formuojasi ne iš kabinetų, ne iš laikraščių ir ne iš televizoriaus, o iš žemės. Aš žinau, kad svarbiausia iš šio žaidimo dalis tai, kad gamta, Dievas, visata teikia mums viską, kas būtina, absoliučiai viską. Žemė gali patenkinti visus mūsų poreikius. Bet neįmanoma patenkinti begalinio gobšumo. Toks godumas sklinda ne iš daugumo žmonių. Jis būdingas tik nedideliai saujeliai žmonių. Šiandien tokius žmonės vadina globalistais. Bet man atrodo, tiksliau būtų sakyti, kad šiandien vyksta kova tarp suverenumo ir globalizmo. Ta kova inicijuoja oligarchai, multimilijardieriai, pasaulinė oligarchinė sistema. Taip pat svarbiausias dalykas. Jungtinių tautų organizacija tai smegenys ar platforma, kurios dėka oligarchai kontroliuoja pasaulį. Oligarchai tai tie, kurie kartą per metus susirenka pasaulinėme ekonomikos forume Davose? Žinoma, Jungtinių tautų organizacijos 2030 metų darbotvarkė atitinka šiandieninio Davoso forumo darbotvarkę. Pabrėšiu vieną svarbų momentą. Abi šios organizacijos yra NVO, nevyriausybinės organizacijos. Kai dalyvavau šiame forume, mane domino toks klausimas. Kodėl Davose
šiame mažame Šveicarijos kalnų kurorte, kuriame žiemos metu tiek daug turistų slidininkų, kodėl jame sutelkta tiek daug policijos? Tai reiškia, kad valstybinė policija panaudojama saugoti nevyriausybinę organizaciją. Tai pirma. O antra, kai atsiduri vyksmo viduje ir klausaisi šių pranešimų, interviu, pokalbių, nejučia pradedi suvokti, kad viskas čia vyksta totalinės kontrolės sąlygomis. Tai tarsi teatras, kur viskas surežisuota iš anksto. Atėjo aktoriai ir atliko savo šou. Visi sprendimai priimami užkulisiuose. Pavyzdžiui, kas atsitiko su Švabu, kai jis pareiškė, jūs nieko neturėsite ir būsite laimingi. Iš tikrųjų jis pasakė kitaip. Jūs neturėsite nieko, ką turėsime mes, ir būsite laimingi. Svarbiausias dalykas šioje frazėje, kad jūs neturėsite nieko, ką turėsime mes. Jungtinių tautų organizacijoje svarstomi klausimai sutampa su klausimais, kurie svarstomi ir Davose. Jungtinių tautų organizacija buvo sukurta 1945 metais vieninteliu tikslu – išsaugoti taiką, o iš tikrųjų visos diskusijos ten sukasi apie karą. Ne, tiesiogiai jie nekalba apie karą, jie moka virtuoziškai manipuliuoti. Aš dalyvavau daugelį susitikimų, oficialių ir neoficialių, kur buvo svarstomos visiškai skirtingos temos. Tačiau galiausiai viskas susivesdavo į vieną ir tą patį, kaip padidinti vartojimą. Ir žinoma, vienas svarbiausių momentų – šventinė vakarienė, valgymas. Taigi, siekis vien didinti vartojimą labai pavojingas. Tai beveik tas pats kaip ir su Romos klubu. Dar viena NVO. Nevyriausybinė organizacija. Ar jūs buvote Romos klubo nariu? Aš beveik 2,5 metų buvau Romos klubo Europos skyriaus prezidentas. Jo būstinė buvo Austrijoje, Vienoje. Ir ten susidūrėte su ta pačia problema? Visiškai teisingai. Tai planetos resursų eksploatacija? Taip. Bet kokia prasme? Gobšumo prasme. Daugelis pasaulio šalių nevaldo savo šalių gamtos resursų. Pavyzdžiui, Gana ar Vakarų Gvinėja. Man teko lankytis daugelėje pasaulio šalių. Ir aš žinau, kad Vakarų Gvinėja yra viena turtingiausių pasaulio šalių. Be to, ji labai maža. Jei šalis naudotų savo turtus savo pačiai, tai būtų tiesiog nuostabu. Bet jei šiuos turtus pasiima atvykėliai svetur, tai jau problema. Šią sistemą visiškai valdo Davosas, kartu su Jungtinių tautų organizacija, kuri dirba tais pačiais principais, kaip ir Davoso forumas. Jie kontroliuoja ir valstybių gamtinius resursus, ir tos valstybės valdžios žmonės. Šiame kontekste negalime kalbėti apie politinius lyderius, nes jų paprasčiausiai nėra. Šie politiniai lyderiai yra pasaulinio oligarchato, valdančia Europą ir kitų žemynų valstybės tarnautojai. Tas oligarchatas kontroliuoja visus prezidentus, premjerus, ministrus ir taip toliau. Vadinamieji politiniai lyderiai anaiptol ne savo tautų valstybės gyventojų atstovai. Jie dirba kitai pusiai, jie dirba oligarchams. Būtent taip, jie yra oligarchų tarnautojai. Jūs norite pasakyti, kad Jungtinių tautų organizacija valdoma Davoso forumo, nes vadovaujasi tomis pačiomis idėjomis ir yra valdoma tų pačių oligarchų. Visiškai teisingai. Jūs teisus visų 100%. O pasaulinis ekonominis forumas savo ruožtų atrenka mums lyderius, kurie vėliau išrenkami iš oligarchų sudaryto ir patvirtinto jaunųjų globalių lyderių sąrašo. Tai esminis dalykas. Žmonės, kurie dirba ar rengiasi dirbti Jungtinių tautų organizacijai, tikrina pagal politinio korektiškumo kriterijus. Jūs turite būti visų 100% politkorektiški. Tai yra sutinkantis su esminiais ideologiniais globalizmo teiginiais. Priešingų atveju jūsų nepriims į darbą. Tuo pat metu jie sukuria opoziciją, nes pernelyg pavojinga viską statyti ant vienos kortos.
Be to, jie bando kontroliuoti jūs per atlyginimą. Ar tai dideli pinigai? Dideli. Jie siūlo savo darbuotojams įvairias privilegijas – transportą, restoranus, viešbučius ir visa tai nemokamai. Jiems prieinama viskas. Svarbus yra Jungtinių tautų organizacijų ženkliukas. Jis leidžia jums jaustis itin svarbiu, svarbesnių už eilinių žmonės. Vadinasi, jie ne tik daro jūs turtingesnius, bet ir leidžia jaustis pranašesniais už kitus. Jie skiria pinigus manipuliuoti žmonių sąmonėms. Kai tik sąmonė tinkamai apdorojama, žmonės parduoda savo sielas. Ir viskas baigta. Net ir tuo atveju, jei pradžioje jų ketinimai būna geri, tai jie vis viena atrenka tokius žmonės, kurie visiškai atitinka reikalavimus ir pasirengia parduoti savo sielas. Tiksliai. Pradžia būna ideali. Pabrėšiu dar kartą. Tai jų išeities taškas. Tai Romos klubo išeities taškas, tai masonų išeities taškas. Būkime realistai. Jie padarė daug gero. Kodėl Mozartas tapo masonu? Todėl, kad jis norėjo darbuotis visuomenės labui, žmonių labui. O kaip atsitiko, kad jie visi nuvažiuoja nuo bėgių? Jie prasiskverbė pas įvairių žmonės, kad galėtų kontroliuoti visą, kas gera. O iš tikrųjų jiems nepatinka būti geriems, teigiamiems, gražiems. Jiems patinka tai, kas juoda, tai, kas vientisa, kas leidžiasi būti valdoma kaip sistema. Kitaip tariant, Darvinas įtikinėjo mus, kad mes kilę iš gyvūnų. O naujieji Darvinai pranešė mums, kad mes kilę iš robotų. Ir štai mes jau svarstome transhumanizmo klausimus. Kaip jie gali primesti tai žmonijai? Tai nutinka todėl, kad žmonės tiki, jog ši tarptautinė sistema egzistuoja kažkur ten, viršuje, ir ji rūpinasi mumis. Bet taip yra tik tokiu atveju, jei jūs tikite tuo, ką jie sako. Bet neteisinga tuo tikėti. Jie bando diktuoti mums visą, kas susiję su mūsų sveikata. Bet kaip jie gali man diktuoti? O štai dar viena nevyriausybinė organizacija. Pasaulinė sveikatos organizacija. Sutrumpintai PSO. Ten niekas nieko nerenka. Vadovus tiesiog paskiria. Paprastai vadovaujančius postus ten skiriami tik tokie žmonės, kurie jų akimis yra absoliutus vergai, kurie yra akli sistemos raikteliai, sistemos, kur bosas moka. Raineri, štai dar vienas svarbus momentas. Didelė dalis žmonijos suvokia, kad visi svarstymai Davose skirti pagrindiniam tikslui – kaip kontroliuoti finansinę bankinę sistemą. Situacija, į kurią šiandien patekome su visais Rusijos-Ukrainos įvykiais, rodo, kad tas tikslas – kontroliuoti finansinius srautus – yra jiems nepasiekiamas. Kur yra pagrindiniai Žemės planetos resursai? Rusijoje. O Rusija – šalis su milžiniškais gamtiniais resursais. O jie nenori, kad tie resursai priklausytų Rusijai. Jiems nepriimtina, kad bet kokia šalis valdytų savo pačios gamtos resursus. Jie nori tai valdyti. Pažvelkime į Afriką. Aš labai gerai susipažinęs su šiuo žemynu. Dalyvaudamas įvairiuose misijose, aš praleidau ten 8 metus. Sakyčiau, tai pati gražiausia pasaulio dalis. Bet ten nėra laisvų šalių. Vakarų Gvinėja dėl savo gamtos turtų galėtų tapti planetos deimantų. Nedidelė, turtinga, fantastiškai graži. O iš tikrųjų vergija niekur nedingo. Ji išplito kaip niekada anksčiau. Bet vergvaldžiai dabar kiti. Juk niekas kitas, o tik oligarchai dabar valdo Jungtinių tautų organizaciją. Kaip tik todėl dabar nebūna teisingų ir sąžiningų politinių kampanijų. Tai visiška kontrolė. Jie paprasčiausiai stato į postus tuos žmonės, kurie jiems reikalingi. Tai tikrų rinkimų dabar niekur nėra? Nėra. Tikrų rinkimų daugiau nėra. Jie žino, kaip valdyti žmonių dvasią, protus, kad jie balsuotų taip, kaip reikia jiems. Bet situacija su Trumpu buvo tiesiog stebėtina. Tai neįtikėtina. Viskas susiklostė ne pagal planą.
Prezidente turėjo tapti Hillary Clinton. Ir procesas, kurio liudininkais dabar esame, ir ta pandemija, ir tas melas, turėjo prasidėti 2016 metais, o ne 2020 metais. O 2020 metais jau turėjo prasidėti katastrofa su maistu ir vandeniu. Ir jų pagrindiniai tikslai turėjo būti pasiekti iki 25 metų. Bet viskas ėmė klostytis ne pagal planą. Ir todėl planas vėliau buvo šiek tiek pakeistas. Bet jiems vis vien nepavyks pasiekti savo tikslų. Tai visiškai aišku. Sistema beveik neveikia. Bet dabar tiksi paskutinės akimirkos. Ir mes visi turime sutelkti drąsą ir tarti ne. Tai svarbu, Raineri. Aš mačiau tai tarp savo kolegų. Ten nuo pačios iki viršaus visi yra paklusnus vergai. Tarnautojas ten neturi teisės pasakyti ne. Jis žino, mėnesio pabaigoje kažkas paspaus mygtuką ir jo sąskaita nukris keletas $1000. Jūs išėjote iš darbo Jungtinių tautų organizacijoje dėl kažkokio incidento? Ar tai buvo lėto, sąmoningo apsisprendimo rezultatas? Sprendimas formavosi žingsnis po žingsnio. Bet svarbiausias dalykas – tai buvo mano paskutinė misija Maršalų salose. Ko gero, tai gražiausia vieta pasaulyje. Aš pamačiau, kokią katastrofą ten 45 metais surengė JAV su savo atominių sprogimų bandymais. Jie beveik visiškai sunaikino didesnę dalį Maršalo archipelago salų. Jie ten visiškai sunaikino tunų populiaciją. Bet svarbiausia, šioje rojaus žemėje nukentėjo žmonės. Juk tie žmonės iki tol nežinojo, kas yra karas. Jie nežinojo, kas yra gydytojai. Nes jiems nereikėjo gydytojų. Nes jie gyveno iki 180-200 metų. O dabar ten vidutinis amžius 35-40 metų. Nejaugi jie gyveno iki 180 metų? Taip, iki 180-200 metų. O dabar tik iki 35-40 metų. Ir visa tai dėl radiacijos. Kai aš atvykau iš ten į Ženevą daryti ataskaitos apie tą misiją, jie padarė viską, kad sutrukdytų man perskaityti pranešimą. Be to, mano spaudos konferencija buvo atšaukta. Taigi, išėjau iš darbo Jungtinių tautų organizacijoje ne todėl, kad man tai kažkas liepia. Tai buvo tam tikras apsisprendimo taškas, atsijungimas nuo matricos. Jungtinių tautų organizacija galėtų būti nuostabi organizacija ir vaidinti labai svarbų vaidmenį pasaulyje, jei jos nekontroliuotų oligarchai. Ar žinote, kiek kainuoja vieno Jungtinių tautų organizacijos pastato išlaikymas Ženevoje, įskaitant ir atlyginimus darbuotojams? $2,5 milijardo per metus. Ne milijonų, o milijardų. Už tokią sumą per vieną dieną galima būtų atstatyti visą Vakarų Gvinėją. Mano pagrindinis teiginys – tai proceso tąsa. Procesas prasidėjo ne vakar, jis nesibaigs šiandien. Jie randa vis naujų žmonių, kurie pakeičia neįtikusius ir tęsia jiems reikalingus darbus. Galite įsivaizduoti, kas ten vyksta. Jungtinių tautų darbuotojai teikiamos įvairios privilegijos. Kelionės ir panašus dalykai. Taip. Su Jungtinių tautų organizacijos ženkleliu tu gali nemokamai keliauti visų pasaulio šalių transportu. Skristi ekonominę klasę ir panašiai. Už tai tu nieko nemoki. Jungtinių tautų organizacija apmoka absoliučiai už viską. Vadinasi, už visą tai moka viso pasaulio mokesčių mokėtojai, net neįtardami apie tai. Taip. Iš tikrųjų pinigai ateina iš šalių, Jungtinių tautų organizacijos narių. Jie deda pastangas, kad tik jūs nepradėtumėte mėgautis gyvenimu. Nes kai tik imsite mėgautis gyvenimu, jūs pasirinksite ne tą kryptį, kuri reikalinga jiems. Jie nenori, kad turėtumėte jausmus. Jie nenori, kad jūs mylėtumėte. Nes kai tik atsiranda meilė, o tai stipriausias jausmas visatoje, jūs jiems jau nereikalingas, nes jų akise tampate neteisus ir todėl turite nutilti.
Jūs turite būti robotas, kuris beatodairiškai garbina juos ir turi dirbti jų tikslams. Dauguma žmonių dirba jiems, ne savo, ne savo šaliai. Paprastai tie, kurie eina į politiką, beveik nieko neišmano. Paklauskite politiko, kuo tu užsiimi? Iš principo tai taikytina visiems politikams, bent jau tiems, kurie buvo išrinkti per pastaruosius 30 metų. Iki tol galimas daiktas buvo kitaip. Ir ta naujoji tvarka atsirado dėl jau minėtos jaunųjų globalių lyderių programos ir dėl Davoso forumo įtakos Jungtinių tautų organizacijai kontroliuoti savo darbuotojus. Tokia tvarka leido jiems užpildyti savo marionetėmis visus visuomenės sluoksnius. Visiškai teisingai. Baimės neturi būti, tik atsparumas. Šiandien žmonija turi šansą viską pakeisti ir prabusti. Tai šansas peržiūrėti ir naujai įvertinti savo gyvenimą taip, kaip sumanė kūrėjas kiekvienam iš mūsų. Priešingų atveju žmonija išnyks. Dabar jie susikoncentravo į klimato ir anglies dioksido kredito temas. Tai yra į tai, kas neegzistuoja. Ir visa tai dėl pinigų? Tai manipuliacijos? Eksploatuodami šias temas jie gauna dar daugiau pinigų. Tiesiog iš nieko, iš tuštumos. Apgaudinėdami žmonės klimato kaita, kuri kinta visai dėl kitų priežasčių, negu jie aiškina. Jie sugalvoja tai ne vien dėl to, kad įdiegtų į žmonių sąmonę kalties jausmą, bet ir pasėtų baimę. Baimė – svarbiausias jų instrumentas, aišku, šalia visų kitų. Vos tik įlieji į žmogų baimės jausmą, iškart pasidarai svarbesnis už jį. Jie kontroliuoja tai, nes patys žmonės neturi galių suvokti, kas jie tokie. Jiems baimės diegimas pati svarbiausia investicija visame pasaulyje. Jų sukurtoje visuomenėje išmintis pasidarė nereikalinga, nes jei tik įgyji išminties, imi siekti laisvės. O jiems nereikia, kad tu būtum laisvas, nes laisvam žmogui iškyla klausimai. Jūs tapsite maištininku, jūs tapsite liūtų, o jiems to nereikia. Jiems reikalingi pataikūnai, jiems reikalingos avys. Beveik visi tie oligarchai susiję su pedofilijos sistema. Mes žinome, kad per metus pasaulyje išnyksta daugiau kaip 8 milijonai vaikų. Tik pagalvokite, 8 milijonai. Tie gyventojai yra visoje Austrijoje. Tie vaikai išnyksta be pėdsakų, paprasčiausiai išnyksta. Tai turi būti sustabdyta. Visa tai liausis tik tada, kai žmonės susivoks ir supras, kad toks gyvenimas ne jų gyvenimas. Mes turime fantastišką planetą, turtingą resursais, bet mes naikiname ją. Visa tai dėl godumo. Beje, ką mes išdarinėjame su vandeniu? Apie tai aš kalbu savo studentams. Ta tema dariau pranešimą Jungtinių tautų organizacijoje. Ant mūsų stalų neturi stovėti plastikinis butelis su vandeniu. Pirmiausia dėl to, kad plastikas tai dirbtinė, nenatūralios prigimties medžiaga. Antra, vanduo turi būti nemokamas bet kurioje vietoje. Namie, restorane, visur nemokamas. Kaip gali gimti idėja uždirbti iš to, kas natūralu, ko nereikia gaminti? Atsakymas į visus klausimus – reikia atnaujinti ryšius su gamta, užuot bendravus su Jungtinių tautų organizacija ir jos marionetėmis. Netikėkite tuo, ką jums visą laiką kalba tie žmonės. Tikėkite tuo, ką jums gali pasiūlyti gamta. Visą tai apibendrinčiau vienu sakiniu. Tikėk savimi, būk savimi. Neleisk, kad svetima nuomonė tau būtų svarbesnė už tavo paties supratimą. Ačiū už pokalbį, Kalinai. Dėkoju.